Yes. Labą vakarą. Ir vėl pirmadienis, ir vėl puikioji mūsų laida. Tiesą sakant, visada prodiuserė primena, kad šitaip viešai kalbėti nederėtų. Mes esame kuklus, bet prisimename vieną nuostabią patarlę. Kuklumas – trumpiausias kelias į nežinomumą. Jūs mus žinote, mes žinome daugybę istorijų. Štai prašau, jas tris šiandien ir pažiūrėti. Pirmojo Lietuvos Respublikos prezidento Antano Smetonos portretas. Tokie ar panašūs portretai, nors šis tik tai kopija, kabėdavo Lietuvos Respublikos valstybinėse, įstaigose, mokyklose ir kitose viešose svarbiose vietose. O galėjo būti, kad šias įstaigas ir svarbiausias viešasias vietas būtų žymėjęs ir kitoks portretas. Moters veidas. Felicija Bortkevičienė. Neįtikėtinos biografijos. Moteris galėjusi būti Lietuvos Respublikos prezidente prieš antrąjį pasaulinį karą, iškart po nepriklausomybės paskelbimo. Kaip stipriai kartais gali apgauti pirmasis įspūdis. Trapi, kukli, sakytum net blankoka moteris. O yra viena ryškiausių, stipriausių ir įtakingiausių asmenybių visoje 20-ojo amžiaus Lietuvos istorijoje. Felicija Bortkevičienė. Atsidavimo savo šaliai, darbštumo ir pareigingumo pavyzdys. Moteris, kurią autoritetu laikė įtakingiausi mūsų politikos vyrai. Deja, nepelnytai užmiršta, neįvertinta, taip tyliai ir likusi istorijos paraštėse. Ji nebuvo baigusi aukštųjų mokslų, bet erudicija išsiskyrė kaip ypač plataus akiračio šviesuolė. Nebuvo rašytoja ar žurnalistė, bet tapo bene įtakingiausia lietuviškos spaudos leidėja ir puoselėtoja, pagrįstai vadinama spaudos magnate. Nebuvo ji ir jokia valstybės tarnautoja, bet tapo viena aktyviausių 20-ojo amžiaus Lietuvos politikių. Laikais, kai moterys nebuvo laikomos svarbiomis lygiateisėmis, viena pirmųjų Lietuvoje masonė, vienintelė moteris tarp vyrų slaptojoje inteligentų 12 apaštalų draugijoje. Felicijos Bortkevičienės kaip signatarės parašo ant 1918 m. vasario 16 nepriklausomybės akto nėra tik per plauką, kaip ir jos pačios legendinėje signatarų vyrų nuotraukoje. Felicija Bortkevičienė buvo siūloma ir galėjo tapti pirmąją Lietuvoje moterimi ministre. Dar daugiau, pirmąją pasaulyje prezidente. Deja, netapo. Bet vis tiek daug kur buvo pirmoji ir pirmose gretose. Nepaprastai ryški asmenybė. Tylus, išbandymų daužytas, dramatiško likimo žmogus. Ji buvo labai santūri moteris, maža kalbė, tačiau labai gilaus mąstymo. Valstybininkė matė bent 5 žingsnius į priekį. Smagu, kad mes šiandieną kalbam apie tokią moterį, nes be jos to demokratinio, tokio labai, sakyčiau, veržlaus periodo aš nelabai matyčiau. Čia kone 100 metų archyvuose dulkėjusi Felicijos Bortkevičienės korespondencija. Tarp gausių darbinių laiškų stebėtinai mažai asmeninių. Plačioje moters veikloje atrodytų nebuvo nuosavo gyvenimo, šeimos bėdų, džiaugsmų, svajonių, žmogiškų jausmų, įprastai išliekančių asmeniniuose susirašinėjimuose. Ar Felicija Bortkevičienė jų neturėjo? Anaip tol. Jai tekusių išbandymų ir skaudžių asmeninių patyrimų užtektų keliems gyvenimams. 21 amžiaus žmogų, kurie yra be galo dideli individualistai ir ganėtinai, sakyčiau, net egoistai, yra sunku suprasti, kad žmonės galėjo dirbti ne savo asmeninės gerovės labai, o
tautos kaip tokios labui. Kurį žmogų be paimtume iš tautinio atgimimo laikotarpį, jį galima statyti kaip pavyzdžių praktiškai. Žinot, aš stebiuosi dabar, kaip mes labai dažnai keliame tą klausimą, ar mes esame laimingi. Aš manau, man iš viso 21 amžius toks keistas. Aš manau, kad visi 20-ame amžiuje žmonės galvojo, kad jie yra žymiai laimingės, net kūrė valstybę, savo kalbą, savo universitetą, ar ne, toliau žemės klausimas buvo sprendžiamas, toliau Lietuvos pripažinimas, jos labai mažai matėsi. Jinai buvo, kaip amžininkai sako, 19 amžiaus šukuosina ir juodais stipriai padėvėtais rūbais, bet tą, ką jinai uždirbdavo, atiduodavo Lietuvos žinioms, ūkininko patarėms kitiems, kodėl jinai atiduodavo, čia matė didesnė prasmė. Felicija Povickaitė gimė 1873-aisiais bajorų Povickų šeimoje. Giminėje būta daug 1863 metų sukilimo dalyvių, už šią veiklą ištremtų į Sibirą. Felicijos tėvai mergaitei, retą tais laikais, siekė suteikti kuo geresnį išsilavinimą. Felicija buvo išsiųsta mokytis į Kauno mergaičių gimnaziją, tačiau už mokinių maišto organizavimą iš mokyklos buvo pašalinta. Atsisakė eiti melstis į cerkvę, vieną kartą dar buvo atleista, kitą kartą jau buvo pasižiūrėta griežčiau ir iš paskutinės klasės buvo pašalinta, todėl baigė Vilniaus mergaičių gimnaziją, vėliau mokėsi Lenkijoje, vadinamajam liaudės universitete, kuris nesuteikdavo formalaus aukštojo išsilavinimo. Tačiau jos išprusimas buvo be galo didelis, ji gebėjo padėti savo tėvui, kuris dirbo banke, nors neturėjo formalaus išsilavinimo, bet buvo labai plačių pažiūrų. Jai teko aplankyti gimines, ištremtus į carinės Rusijos gilumą, kartu su motina aplankė. Tai tas pasipriešinimas carizmo politikai formavosi labai natūraliai. Ir susijusi savo gyvenimą su Jonu Bartkevičium, ji dar labiau įsiliejo į grinai į tą lietuvišką veiklą. Jonas Bartkevičius buvo tėvų ūkio ekonomo sūnus. Jie buvo pažįstami iš vaikystės, pagal kilmę lyg ir buvo iš nusigyvenusių bajorų. Buvo didelis pasipriešinimas, kad bajoraitė Povickaitė tuoktųsi su neturtingu ar visiškai nusigyvenusiu, bet kaip Felicija pasakė, jis tai yra inžinierius, jos baigęs mokslus, o aš baigusi tik gimnaziją. Persikėlė į Vilnių, jaunavedžiai Bortkevičiai aktyviai įsitraukė į lietuvišką veiklą, platino draudžiamą spaudą, organizavo lietuvių inteligentijos susibūrimus. Felicija, būdama laisvamanė su bendramintėmis, bažnyčiose giedojo bažnytinės giesmes vien todėl, kad tai buvo galimybė viešai skleisti lietuvių kalbą. Netrukus ją įtraukė ir politiniai reikalai. Felicija Bortkevičienė – viena iš Lietuvos demokratų partijos kūrėjų. Vėliau ir Lietuvos valstiečių sąjungos. Atgavus lietuvišką spaudą lotyniškais rašmenimis, tapo laikraščių Lietuvos ūkininkas, Lietuvos žinios leidėja. Maža to, Lietuvos moterų susivienimo ir Lietuvių mokytojų sąjungos valdybos nare. Už tautinę veiklą, taip pat už cenzūrai nepatikusius straipsnius, buvo apie 10 kartų kalinta. Jos vyras Jonas Bortkevičius buvo persekiojamas taip pat, išbandymai jį palaužė. Jonas Bortkevičius išėjo su mylimąja bendražygė Felicija, pagyvenęs vos 8 metus. Tų nukentėjusių žmonių buvo labai daug ir jeigu Felicijai Bortkevičiniai pavyko ištverti tardymus ir kratas, tai Joną Bortkevičių jo sveikatą labai palaužė ir jis mirė jaunas 1909 metų sausio pradžioje. Mes turime labai įdomų laišką Sofijos Kimantaitės Čiurlionienės, kur jau buvo aišku, kad Bartkevičius, neaišku, kiek jis gyvens, o kartu Sofija Čiurlionienė ruošiasi savo vestuvėms su Čiurlioniu ir tame pačiame laiške lyg ir norėtų pasidžiaugti savo laimę, bet kartu sako, kad aš nerandu tau paguodo žodžių, žinodama kokia tu situacija. Tokių asmeniškų laiškų yra labai nedaug. Dauguma laiškų yra labai dalykinio pobūdžio. Jos buvo visur pilna ir ji buvo be galo gera organizatorė.
ir darbus pavestus jai darbus atlikdavo labai gerai. Pavyzdžiui, didysis Vilniaus seimas 1905 metai, visame pasaulyje esančių lietuvių suvažiavimas Vilniuje. Ir ji įsijungė būtent į tą organizacinį darbą. Tai yra pirmą kartą, kaip mes matome, jau ne tik valstiečius, bet ir moteris kalbančius viešai. Mes kartais galvojame ir teigiame, kad štai dirstelki 1918-20 metus, aš sakau, palaukite, moterų viešuma prasideda ne tada. Moterų viešuma prasideda didžiajame Vilniaus Seime. Ir čia mes matome Felicijos Bortkevičiaus vaidmenį. Rezoliucijos pirmame punkte įrašyta, kad Vilniuje išrinktas Seimas kokiu pagrindu lygiu, slaptu balsavimu abiems lytims lygiu. Pagalvokim, 1905 metai, ne 1918-1920-1940. Jeigu štai šitą nuostatą toliau jos būtų laikusi Lietuvos mūsų didžiavyriai, mes būtumėm Europoje pirmosios, kurios gavo, moterims buvo pripažinta politinė teisė, ar ne? 1905 būtų gruodžio 4 ar 5 diena, 5 diena. Bet dėja, mūsų didžiavyriai 17 metais jau tai pamiršta ir tada jau puola aiškinti, kad galbūt jos dar nelaikas jom atstovauti, galbūt jos sugadins Lietuvos įvaizdį tarptautinėje erdvėje. Reikšmingų darbų nenuilstančioji Felicija Bortkevičienė atliko ir ruošiant skelbti Lietuvos nepriklausomybę. Tačiau šiai džiugiai dienai 1918 vasario 16-ai atėjus, jos parašas nepriklausomybės akte padėtas nebuvo. Jeigu vis dėlto tiek vasario 16 dienos aktą pasirašant, tiek 17 metų rugsėjo vis dėlto Felicija būtų buvusi Lietuvoje, aš tuo net nebejoju, kad tada mes tokių klausimų nesvarstytumėm. Bet pats įdomiausias faktas yra, kad pati Bortkevičienė nieko blogo tame nematė. Jis nematė, ką mes dabar 21 amžiai bandome išvelgti čia moterų teisų suvaržymas. Mums taip rūper, ne? Mes tarsi atsiliekam nuo Lenkijos, mes tarsi atsiliekam nuo Latvijos. Ir Estijos. Mano požiūriu, mes neatsilikome. Mes tiesiog turėjom tos dienos realijos ir ta moteris, kuri turėjo partijoje labai didelį įtaką, jos tiesiog tuo metu čia nebuvo. Jis buvo tiesiog užsienyje. Tai būtų 100% dalykas. Visiškai būtų mūsų istorija truputėlį kitaip dėliausi, bet mes vėlgi istorijos neperkurkime. Istorija tokia, kokia yra. Jinai įsidėliojo, mes turime ją gerbti. Neužėmė Felicija Bortkevičienė ir maitinimo ir viešųjų darbų ministrės posto, į kurį tais pačiais 1918-aisiais ją pasiūlė ministras pirmininkas Mykolas Sleževičius. Kandidatūra buvo atmesta, nes kandidatavo moteris. Anot amžininkų atsiminimų manyta, kad moters paskyrimas į tokį aukštą postą neva pakenks Lietuvos vardui. Laimė, šis, nebijokime pripažinti, negražus požiūris netrukus ėmė keistis. Tų pačių 18 metų rudenį Lietuvoje moterims suteikta rinkimų teisė, o netrukus moterys pradėtos rinkti ir į parlamentą. Iš viso tarpukarių Lietuvoje turėjome 11 parlamentarių. Felicija Bortkevičienė buvo viena iš jų. Tai tikrai įspūdingi faktai, nes pavyzdžiui, Prancūzija teisę balsuoti moterims suteikė tik baigiantis antrajam pasauliniam karui. O Šveicarijoje tokios teisės moterims teko laukti net iki 1971. Felicijos Bortkevičienės iniciatyva tarpukariu buvo įteisintos ir vadinamosios motinystės atostogos. Nors pati vaikų neturėjo, Felicija puikiai suprato, kaip nelengva moterims, ypač dirbančioms, juos auginti. Diskusijose atrėmusi aršų pasipriešinimą, politikė pasiekė, kad prieš gimdymą ir po jo moteris kurį laiką galėtų negrįžti į darbą ir gautų išmokas. Tai buvo viena iš liberalių moterų judėjimų atstovių, kuri labai akivaizdžiai matė, kad reikalinga moterims nešti šviesą, o tai gali daryti vėl su spaudos dėka, su organizacijos dėka. Kodėl? Dėl to, kad moterų jau tuo metu buvo daugiau, pirmas dalykas, ir antras dalykas, jos labai, labai sažiningos yra. Jeigu balsuoti, tai žinoma, eina, jeigu skaityti, tai eina į organizaciją jungtis, į kokią dar priklausys, kas agituos, ar ne, vėlgi jos eina, vaikus auginti, jos eina, kaip matote, tai tarsi ašis, apie kurią labai daug sąžiniai sukasi.
1926-aisiais Felicija Bortkevičienė kartu su bičiule bendraminte Gabriele Petkevičaite Bite buvo pasiūlytos į prezidento postą. Abi tegavo po balsą. Prezidentu tąsyk buvo išrinktas Kazys Grinius. Jei būtų buvusi išrinkta kuri nors iš kandidačių, aišku, galėtume didžiuotis įrašu apie pirmą prezidentę moterį pasaulyje. Deja, toks faktas savo vietos pasaulio istorijoje sulaukė gana vėlai, tik 1974-aisiais, kai pirmąją prezidentę Argentinoje buvo paskirta Marija Estela Martinez de Perón. Mes turim pripažinti vieną dalyką. Tai yra 26 metų trečiajame Seime moterų yra 3 kablelis su kažkiek, ar ne? O tai prezidentą kas rinko? Seimas. Mes neturėjom per tą laiką jaunos ministrės. Mes turėjome keletą moterų, kurios buvo valstybiniuose postuose, eltos, ar ne? Bet neturėjome kažkokio tai valstybei pavyzdžio, kas būtų leidę bent, sakykime, na, 50% prognozuoti, kad toks atvejis yra. Organizaciniais gebėjimais ir finansų išmanimu pasižymėjusi Felicija Bortkevičienė buvo net 6 organizacijų iždininkė. Daugiau kaip 20 metus įvadovavo garsiai moksleivių šalpos draugijai Žiburėlis. Globojo ir kankinių kasą, nelegalią politinių kalinių šalpos organizaciją, kuri rėmė kalinius nepaisant tautybės ir pažiūrų. Felicijai pavyko iš kalėjimo išvaduoti ir pagarsėjusi tuometinį socialistinio judėjimo lyderį Vincą Mickevičių Kapsuką. O štai šis po kelerių metų, 1919-aisiais, savo globėjai atsidėkojo savaip. Apkaltino ją lėšų eikvojimu ir įkišo į kalėjimą Smolenske. Felicija Bortkevičienė pavyko išlaisvinti tik mainais pasiūlius kelis Kauno kalėjime kalintus komunistus bolševikus. Nežinau, ką darau. Žmonės nelaimingi tie, kad nežinau, ką darau. Pirmas dalykas. Antras dalykas, turbūt, na, jinai abejo, ar turėjo laiko atsisėdus, žinote, gerdama arbatą, pradėti svarstyti. Kas yra laimė? Aš manau, kad jos laimė buvo, tai yra siekis kažką vėl padaryti. Laimė tai yra mūsų siekiai, mūsų to pasiekto tikslo rezultatas, ką jinai ir darė iki pat mirties. Jūs pasižiūrėkite, antras pasaulinis karas, gelbėjimas ar ne, po to jos savotiški pergyvenimai, kodėl nepasisekė, kokiu bulotu išgelbėti ar ne, tai truko vienos dienos. Vokiečiai sušaudė garsaus advokato šeimą ir jinai tiesiog vokiečių administracija tiesiog su laidavimais ir taip toliau, kad jie tikrai nėra kokie antinacija ir taip toliau, bet dėja, jos tas prašymas pasiekė, na, kaip sakyti, rezultatą, pasiekė per vėlai, vieną dieną per vėlai. Felicija Bortkevičienė mirė 1945-aisiais. Sovietinis NKVD neleido viešai pranešti apie jos mirtį, nes baiminosi, kad tokio lietuviams svarbaus žmogaus laidotuvės gali virsti antisovietinę demonstraciją. Bijodama didesnio pasipriešinimo, laidotuvės suorganizavo labai greitai ir gana slapta, nes buvo aišku, kad Felicijos Bortkevičienės mirtis gali būti tas dar kartą tautą suvienijęs veiksnys. Mūsų bibliotekos fonduose išlikusi nepasakyta Zigmo Tolišio kalba, kurią ruoštasi pasakyti prie kapo, bet nespėta, nes viskas įvyko labai greitai ir buvo palaidota jį prie sesers troškūnuose. Iš šiandieninės pozicijos žiūrint, ar žmogus buvo laimingas, tai manau, kad ji gerai suprato savo darbų reikšmę, kad tai yra tai, ką ji daro, tai yra be galo reikalinga ir turėdama galimybės, ji tiesiog paukojo savo gyvenimą, nukreipė visą gyvenimą ir niekur nerastume, kad gailestis, ką aš padariau. Dvi varlytės lankoje tarp žolių tupėjo, dvi varlytės tamsoje į kažką žiūrėjo. Kažkokia tokia panaši dainelė ir varlytės dvi. Turiu pasakyti, kad jokių baisybių apie tuos šaltakraujus, varles, gyvates ir visa kita, kas kai kam kelia baimę, tikrai šiandien nekalbėsime. Kalbėsime apie tuos, kurių varlytės bijo. Nors ornitologai teigia, kad gandrai ne taip jau ir labai mėgsta varles. Tiesą sakant, jų ir gerokai sumažėja mūsų sausomis vasaromis. Istorija apie gandrus, ne tik tuos, kurie atneša vaikus.
Jums kilo klausimas, kodėl kalbėsime apie gandrus. Ir teisingai, turime mažiausiai dvi priežastis. 23 metai Lietuvos ornitologų draugijos paskelbti gandrų metais. Vat. Kad, žodžiu, atkreipdėmėsi, tų gandrų liktai ir netrūksta, jų daug, bet kad atkreipdėmėsi, kad šiek tiek liktai mažėja, liktai lizdų randama daugiau paliktų. Lietuviai pasirinko gandrą kaip savo nacionalinį paukštį ir žinoma, tas gandras tikriausiai, kai žmogus mato, kad pats gandras ieško, kur arčiau sodybų, arčiau žmogaus įsikurti, jo atsiranda tam tikras ryšys. Galvoja, gandras varles, gyvates gaudo, o dabar mes irgi žinom, atėjo toks metas ekologinis, kad gyvatėlė žalčiukai atšliaužia į sodybas ir žmogus kartais ir sutrinka. O čia viskas sutvarkė, yra namų sargas. Kodėl lietuviams gandras toks svarbus paukštis? Apie jį daugybę pasakojimų. Jis apdainuojamas dainose, jis net ir užgavėnių apeigose dalyvauja. Šiam sparnuočiui nuo seno išskirtinis dėmesys. Jis lengvai stebimas yra. Praktiškai visas jo gyvenimas ant tokių yra, kaip atskrenda, kaip paruojasi, kaip vaikus augina, kaip maitinasi, kur maitinasi. Kai gerai pažįsti, tai tada žinai ir įdomu. Kadangi jis visados arti žmogaus, jis prisitaikęs. Jeigu tenais anksčiau, kai būdavo suorė kažkoks kaimietis ant kokią pievą, tai jis pakenčia šitą jo veiksmą, bet liko pievelę kažkokią šlapę ir puikiausiai jis gyvena. Ta žmogus pastoviai, kai mato tą, jį lydinti visą tą sezoną paukštį, tai jis prie jo prisiriša. Gražus paukštis, įspūdingas paukštis. Žmogus įsidėmė, ne šalia jo, kad jis parskrenda pavasarį, kad jis išskrenda. Vėlgi atsiranda tokie taškai netgi etnologiniam kalendoriui. Kovo 25 gandrinės blovieščiai geroji žinia parneša gandras tą žinę ir be abejo reikia jį pasitikti, pasveikinti. Žmonės netgi pradėjo paskui varžytis kelią, ar akėčias, ar ratą, kad mano sodyboj būtų gandras. Taigi čia bus mano gandras, mano sodyboj prisijaukina. Žino, kad gandrai visada grįžta į tą savo sodybą. Išties, gandrų iškeliavimo į šiltuosius kraštus ir parskridimo į namus datos taip įaugia į žmonių sąmonę, kad jos įvairiomis progomis prisimenamas, jas nuolat atkreipiamas dėmesys. Kodėl? Tai va ta praskridimo data, gandrinės vadinamas kovo 25-oje. Blagaviešius ar blaviešius, gerą linkinti dieną tokia. Ir praskrenda gandrai, atsineša paskui uodegoj kėlę, o kėlė savo uodegą išdaužo ledus. Taip gražiai tikima. Va. Tai va, o paskui lygiai kaip ir išskrenda, tai yra Baltamėjaus diena, tai yra rugpjūčio 24-oje. Irgi taip sutampa, kad baigėsi visi darbai ir praktiškai gandrai būna, kad ir ilgiau užsibūna, bet jau labai retai, praktiškai iki 24 dienos jie visi išskrenda. Su parskridusiais gandrais siejama ne tik daug prietarų, bet ir savotiška diagnostika. Yra žaidimas, dar maišo žmonės garnį ir gandrą. Ten irgi ornitologai sakytų, ką neatskiria, garnys susikuproja, skrenda gandras tiesiai. Bet garnys, garnys arba starkus, starkus turi ilgas kojas. Bėgčiau, bėgčiau, kad galėčiau, gandros kojas, kad turėčiau. Ir ten kojas pramiklina, rankas, sparnus, kaklą tiesi, dar įsilanksto viską. Čia susiejama su žaidybinė tradicija. Pamatei, ką tik parskridusi gandrą pirmą kartą, verskis per galvą, kad būtum sveikas. Bet čia diagnostika liaudiška. Persivertei, atsistojai ir negriuvi. Tai būna, kaip susisuko galva šleptant užpakalio. O čia atsistojai ir nuėjai kaip niekur nieko. Vadinasi, stuburas tavo sveikas, vestibuliarinis aparatas geras. Šio įspūdingo paukščio garbei net legenda sukurta, o jo gyvenimas apipintas mitais ir prietarais. Dievas liepė jam surinkti visus tuos parazitus, nunešti į pelkę ir paskandinti. Bet tai gandrui buvo labai įdomu, benešdamas tą maišą, prarakė, pasižiūrėti, visi išliaužė vieną gaudo, kiti pabėga. Na tai dievulis supykęs, kai jau prisipažino, ką padarė, ištraukė nuodėgulį
uždrožė per kuprą, dėl to gandro kupra juoda. Sako, dabar nuo šiol rankiosi, kad žmonėm nesimaišytų po kojom, tai jis braidžioja po tas balas, paraudo ir kojos nuo šalčio, bet dirba savo darbą ir tvarko. Iš tikrųjų, tas gandas, jisai gyvenantis prie žmogaus, pagal žmogaus praktiškai tą tokį žemdirbio ciklą. Ta prasme, kai atšyla orai, jisai pasirodo, paskui jau, kai baigėsi visi ten tie darbai, jisai išskrenda. Ir taip palengva susiformavo tokią nuomonę, kadangi visą tą gandro gyvenimą tas žmogus mato, kad tas gandras lyg tai gerą nešantis, lyg tai toksai laiminantis tuos namus. Taip ir skaitydavosi, kad, sakysime, jeigu sodyboje gandras peri, reiškia, tai sėkminga sodyba, jeigu virš tvarto tas lizdas susuktas, tai reiškia, galvijai sveiki tenais, gyvuliai duoda naudos. Jeigu atskrenda kažkokie, nu, pavyzdžiui, du gandrai, kurie čia lyg tai neperi, bet atskrenda į kažkokią sodybą, tai maždaug reikia laukti vaikų. Įdomus klausimas. Tai va, taip pat, sakysime, jeigu gandrai staiga nei iš šio, nei iš to, va, pradeda liktai perėti, liktai lizdą užima ir staiga meta. Tai jau blogas ženklas, jau kažko blogo reikia laukti. Apie šių paukščių gyvensenos ypatumus dar pakalbėsime. O kas lėmė, kad net besituokiančiųjų porų vienu iš simbolių tapo gandras? Ar jis išties ištikimas iki gyvenimo pabaigos? Kas žinoma ornitologams? Matosi, kaip jos migruoja tos poras, kaip, sakysim, išskrenda atskirais būriais tiesiog iš Lietuvos, žiemoja kažkur netoliese, bet atskirai, o paskui parskrenda vėl atskirai, bet susitinka prie savo to lizdo ir tada iš naujo to pora susieina. Jie yra kaip ir monogamai, bet ta monogamija yra tokia sąlyginė, nes, sakysim, pirmas parskrenda gandras į savo tą gimtąjį lizdą. Ir jisai tenais kleketuoja galvą užvertęs ir kaip ir laukia to savo draugės gyvenimą. Bet jeigu draugė užtruko ar iš vis galbūt žuvus kažkur tai, o atskrenda kažkokia naujokė, tai jis labai mielai gali būti, ta prasme, nutraukta savo monogamijos ciklą ir iš naujo viskas tęsis. Taip pat būna, kad, sakysim, gandai grįžta ir jo lizdas ar užimtas, ar sugriuvęs ir jis tada lenda į kokį svetimą lizdą. O kai grįžta to lizdo šeimininkas, va tada prasideda tos gana žiaurios kovos jų tarpusavio. Taigi, nėra šie paukščiai tokie labai monogamai. Tai gal jie ir vaikų neatneša? O kaip gandras atneša vaikus? Čia ne tik mūsų ir kitų tautų folklore yra, kad vaikus atneša gandras. Žinome, kiekvienos legendos priešistorė tikri egzistuojantys dalykai. Folkloristė Gražina Kadžytė yra užrašiusi liudijimų apie šio pramano kilmę. Kai dar buvo senovinė, gentinė struktūra, aplinka visa, kai žmonės neturėjo namų, neturėjo šilumos, kur prisiglausti, kur viską ir daug žmonių išmirdavo, nedaug žmonių būdavo, tai tik priauga jaunimas, jeigu vyresnieji pamatė, kad jau subrendo ir gali gimdyti ir auginti vaikus, gausinti gentį, iš karto darydavo gentinės tuoktuves ir jos būdavo, kaip mes žinom, joninių, kupolinių rasų tradicijose ir yra parčio žiedo ieškojimas. Jis tik vien pražįsta ir tik vieną kartą, ir tik dviese gali jį surasti tą iliuziją. Paparčio žiedas, va tai jau meilės, santarvės, gyvybės, paslapties atradimas. Ir paskui sako, taigi jūs studentai, nebe maži vaikai, paskaičiuokit, kiek mėnesių nuo joninių iki gandrinių. 9, viskas aišku, vaikai gimsta. Mokslininkai bando išsiaiškinti, kaip paukščiai jaučia laiką, nuspėja orus, orientuojasi erdvėje, o štai migracijos kelius tyrėjai yra išsiaiškinę detaliai. Ir beje, šie maršrutai neretai labai pavojingi. Mūsų gandai, tai lietuviški, lenkiški, latviški, migruoja prie Lenkiją, į pietus, paskui link Bulgarijos, per Bosforo sąsiaurį, paskui per Turkiją, apskrenda viduržemio jūrą iš rytinės pusės ir būtent skrenda prie tas tokias nesaugias, nu, visokiais atvejais šalis. Tai per Siriją tą pačią, Libaną. Libane labai tenais paplitęs tų paukščių šaudimas, ten tiesiog kaip nacionalinis sportas. Ten, jie, jeigu žino daugmaž tos skridimo kažkokius takus, ten skrenda būriai po kelis šimtus, kelis tūkstančius, netgi būna tų paukščių. Tai ten gali ir tas vadinamas šautės ten per dieną, ten vos ten porą šimtų ten tų gandų nukalti. Tai jų ten tikrai labai daug žuvo. Bet jie paskui pasuka
per šitą per Egiptą, per Nilo ten tą slėnį, palei daugmaž rytinę Afrikos pakrantę ir iki Pietų Afrikos. Vieni dakeliauja, kiti dar nedakeliauja, lieka kur nors per pusę kelio. Šiemet, ką mes matom lizduose, vat, gandriukai, tai iš jų kitą met bus tik išgyvenusių trečdalis. O jeigu jau sulaukia kokių 3 metų gandas, tai jo išgyvenamumas yra 70%. Lietuviai gandro gyvybę niekada nesikėsino. Atvirkščiai jį globojo ir saugojo. Dėl to, kad arti prie sodybų, kad išnašus paukštis, kuris daro garbę ir didiko dvaram ir visam kitam, tai jau yra tas, kuris neliečiamas. Pas mus vis dėl to geriau eidavo su meška į glėbį, kiškį gaudyti, stirną, dar ką nors, arba kiti buvo paukščiai medžiojami, bet buvo ir nemedžiojami paukščiai. Pavyzdžiui, sakysim, seniau gulbės irgi nemedžiodavo. Beje, ar žinojote, kad Lietuva yra tankiausiai Europoje gandrų apgyvendinta šalis? Iš viso europinės populiacijos 8% gyvena Lietuvoje. O Lietuva sudaro tik 1% viso to ploto, kur jie gyvena. Lietuvoje garsi ir labai gerai žinoma gandrų kolonija Bitėnuose, Pagėgių savivaldybėje. Joje peri daug gandrų porų. Ir įdomiausia, kad lizdus gandrai suka pušyse. O štai Rubikiuose, Anykščių rajone, šiemet suskaičiavome irgi nemenką koloniją. 40 lizdų. Ir pušyse taip pat. Beje, daugiausiai lizdų čia ant elektros stulpų. Apskritai 60% Lietuvoje esančių lizdų, kuriuose tie paukščiai gyvena, jie yra ant stulpų. Ant medžio kokie 20% tik tai. Jie mėgsta ypač perėti ant stulpų, ant elektros laidų. Labai patogu savotiškai tie laidai laiko tą lizdą. Iš vienos pusės gerai, nes tas stulpas tai ne medis, jisai nelinguoja, jisai stabilus yra. Laidai kaip ir palaiko tą visą lizdą, bet gali užtrumpinti. Būna, kad jie netgi vėlą kažkokią atsineša į tą lizdą ir užtrumpina tos laidus. Gali tie patys gandriukai ant tų lizdų, ant tų laidų nukristi. Patys gandai būna užkliūna. Tos laidus netgi išmatomis savotiškai pūdo. Su ornitologu norime įsiaiškinti 2 klausimus. Ar gandrai išmeta vaikus iš lizdo ir kodėl? Ir ar tikrai tos siužeto pristatyme tupinčios varlytės jų pagrindinis maistas? Būna išmeta, nes ar maisto mažai, ar broliai išmeta, ar jis pats neatsargus būna, ar jisai koks apsnūdęs. Gandrai pradeda perėti nuo pirmojo kiaušinio. Deda, šiaip skaitosi, 3-5 kiaušinius, nu labai retai atvejais 7. Tai va tos 5 kiaušinius, kol sudeda, jisai pradeda perėti nuo pirmo maždaug kasdieną, kas antrą dieną ir padeda. Tai gaunasi tarp pirmo ir to paskutinio jauniklio tarpas 5 dienos, 6 dienos, kas jų augimo laikotarpį labai labai jaučiasi. Vat, sakysim, matosi vieni desni, kiti mažesni. Ir jeigu tas mažiukas, jisai nespėja tenais išsižioti laiku, kai ten tėvai atneša maisto, jis toks nusilpęs, apsnūdęs ir gali būt, kad jį tiesiog eliminuoja. Gandrai maitinasi viskuo, kas krūta jų gyvenamose vietose. Tai yra visokie šliužai, vabalai, maži paukščiukai gali būti kiaušiniai, jeigu lizdas ant žemės kažkoks, tai gali, aišku, būti žaltys, gyvatė teoriškai galėtų būti, bet nu, labai retas atvejas, kad jis ten rastų, driežai visi, pelės, visi tie graužikai smulkiai. Tai čia vat, jo pagrindinis maistas. Tarp kitko, varlių, jo racionė santykinai yra mažai. Jisai, mielai, aišku, kapotų tos varlės, kad ir vienies tik tai, bet tiesiog gal tiek neranda. Ir dar sakoma, kad va čia kiškučius mažus kapoja, kiškučius mažus mėgsta. Tai galima pasakyti, kad o kas mažų kiškučių nemėgsta? Nesvarbu, kad jis ten kokį kiškelį, gal ir namų katiną nudorojo, ar ką nors, nes agresyvus paukštis pakankamai nustiprus jam gyventi irgi reikia. Sakoma, kad gandras smalsus paukštis. Jų lizduose gali rasti ir aukštakulnių, ir įvairiausių blizgučių. Jie nėra tokie smalsus kaip šarkos, bet būna kažkokio šlamšto atitempę polietlenų, kažkokių ten maišelių, gali būti virvių, gali būti tinklų, kas patiem jiem pavojinga. Vėlų tų pačių gali, nes jam gal į šaką panašu. O šiaip jis yra švarus paukštis, nes jo tavo švara, kiek jis lizdais, labai švarus. O kas už lizdą, jau ne jo reikalas. Žmonės šiuos paukščius pažįsta, juos mėgsta, gėrisi, priskiria jiems kai kada ir visai nebūdingas savybės.
visą tai, kas mūsų savigarbą kelia, tai mes tada truputėlį ir sudedam į tautosaką, nebūtinai kaip realiai yra, tam yra kiti specialistai, kurie žino, ornitologai ir kas nors, bet mes sudedame, kaip turėtų būti. Tai va, turėtų būti gandras iš visų pusių pagerbtas ir dainuojam bložę Lietuva gandro lizdą sodyboj nuo to pradėdė ką nors, arba sajos kriski, skriski tėviškėlė ant tų gandrelį baltas. Tu gandrelį baltas, ten į aukštą drebulę, lizdas tavo įkelt. Minutėlė, sekundėlė, tylos, mano rankose jokių myslių, bet bandykite atspėti, kasgi mano rankose. Gal dabar? Tik tai tarnavę sovietinėje kariuomenėje iš karto pasakys, kad tai karinio radijo siųstuvo, kuris buvo galimas nešioti ant nugaros, būti automobilyje ar dar kur nors antena. Sovietų karininkijai ir kareivijai šis daiktas tikrai buvo labai gerai pažįstamas. O mums buvo labai gerai pažįstama sovietų kariuomenė. Tiems, kurie ją dar matėme, tiems, kurie ją žino tik iš kino kronikų ir foto nuotraukų. Šiandien norime prisiminti, kad jau 30 metų, kaip neturime savo šalies teritorijoje, svetimos okupacinės pradžioje Sovietų Sąjungos, vėliau Rusijos Federacijos kariuomenės. Džiaugiamės tuo ir norime šią svarbią datą, jos aplinkybes, jums priminti. O kas sakė, kad nebuvo baimės jausmo? Cituoju teisininką profesorių daktarą Vytautą Sinkevičių, kuris mums susitikus sako neprisimenantis. Ar kas nors dar kada yra taip formulavęs klausimą, kalbant apie derybų dėl okupacinės kariuomenės išvedimo peripetijas? Mes nekėlėme klausimo, ar ji bus išvesta. Buvo nuspręsta derėtis tik dėl to, kada ji bus išvesta. Kad buvo visiškai ramu ir kad mes čia buvom tokie užtikrinti, kad čia laimėsim, tai nebuvo taip, bet buvo šansas, buvo galimybė pabandyti. Taip dabar tik atrodo, štai mes visi atlapojom krūtinės, pasiėmėm vėliavas ir ant barikadų ir panašiai. Buvo nemažai to baimės jausmo. Tai aš prisimenu žodžius, kurie buvo pasakyti 90-ais kovo 13 dieną. Išlydint Bičkauską, jis vežė kovo 11 aktą ir kitus dokumentus į Maskvą įteikti Gorbačiovui asmeniškai. Ir ką tada kalbėjo deputatai, kurie lydėjo Bičkauską. Ir jie sakė, jeigu atsilaikysime bent 3 dienas, tai būsime neveltui paskelbę nepriklausomybę. Tai dabar Gorbačiovo žodžiai, kuriuos jis paskui pasakė jau Norvegijos, atrodo, ministrai pirmininkai po metų, 90-ais kovo 11 padariau klaidą. Reikia iš karto visus juos susemti. Никуда вы не денетесь, никуда вы не уйдете. Вы цивилизованный народ. Это же дикари могут что-то там, понимаете, истребители что-то. Вы не уйдете. Gerai prisimenu. 1993 metų rugpjūčio pabaiga ir rugsėjo pradžia. Ir todėl drįstu teikti, kad galiu įsivaizduoti, ką juto mūsų kariškiai, politikai, derybininkai. Bet jausmas tikriausiai turėjo būti ypatingas. Kai kažkas susėda, apsisuka, iškeliauja ir ačiū Dievui, niekada nebegrįžta. Hey!
sudėtingi buvo laikai, nežinau, kaip tuo metu mes turėjom daugiau drąsos negu jėgos, aš taip pasakyčiau. Atkaklumą turėjom, nes buvo, už mūsų buvo tauta, kuri pasitikėjo. Mes negalėjom to. Sąjūdžio turiu omeny, juk derybininkai buvo visi sąjūdininkai ir mes buvom susaistyti savo tuo pasitikėjimu, kurį mums rodė. Atnaujinti 1938 metų. Su Česlovu Vytautu Stankevičiumi, Lietuvos nepriklausomybės akto signataru, politiku, vadovausiu Lietuvos delegacijai derybose su Rusijos federacija dėl Sovietų Sąjungos okupacinės kariuomenės išvedimo, susitikę Vytauto didžiojo karo muziejuje Kaune, kalbėjomės. Šiandien į kažkada mūsų šalies teritoriją atseit saugojusią karinę techniką galime ramiai dairytis muziejuje. Ar tai Lietuvos sėkmės istorija? Aš prisimenu Kremliui po tos susitikimus, kada už stalo sėdėdavo dviem eilėm ten generolai ir ministrai, pavaduotojai ir panašiai, o mes ten tokia maža ta delegacija su Sovietų Sąjunga deryboms. Suformuota Vytauto Landsbergio vadovaujama, mes buvom tokia maža grupelė prieš didelį dramblį. Sovietų Sąjungos tikslas buvo primesti mums tokią politinę sutartį, kad gautume tam tikrą valstybingumo statusą konfederacijoje, pertvarkomai į konfederaciją Sovietų Sąjungoje, bet jokių būdų ne pilna visiška nepriklausomybė. Ir tada derybos įklimpo, vos prasidėjo, užbėgsiu į priekį ir galiu pasakyti, kad dar gruodžio mėnesį 90 metų, kada mes neprimėm tos primetamos sąlygos, kurią piršo, jie mus nutraukė darybinius susitikimus ir sausio 13-ąją, dabartiniais terminais kalbant, aš pavadinčiau vykdė karinę operaciją prieš Lietuvą, kai dabar daro prieš Ukrainą. Nu, tik ne tokio mastu, bet mažesnių. Lietuvos persitvarkymo sąjūdis, Laisvės lyga, kitos organizacijos dar 1989-aisiais surinko daugiau nei 1,5 milijono piliečių parašų. Žmonės nenorėjo okupantų savo namuose, bet karinėse bazėse vis dar būrėsi ne tik okupantai. Mūsų šalies piliečiai, nesutikę būti rekrūtais, buvo persekiojami. Sovietų Sąjunga erzinosi, tačiau didelio dėmesio į mūsų reikalavimus vis dar nekreipė. Lietuvos derybinės pozicijos buvo labai aiškios ir išeities tos pozicijos buvo labai aiškios. Tai Lietuva niekad nepriklausė Sovietų Sąjungai, ji neišstoja. Rusijos kariuomenė Lietuvoje neteisėtai nuo 40 metų. Jie turi išeiti nedelsint. Ir pirmą kartą, kai Isakovas atvažiavo, mūsų kariškiai ir visi kiti siūlo 1999 metus išvedė. Sakom, ne, praeina kiek laiko, atvažiuoja iki tą darybų raundą, sako, mes sutikome, išvesime iki 94 metų pabaigos. Iki 94. Anksčiau niekaip negalime. Tai, ką jūs čia siūlote 92 metais, tai yra ne Rusijos išvedimo iš Lietuvos grafikas, o Rusijos kariuomenės išsiuntimo iš Lietuvos grafikos. Tai sako, kariuomenės greitai tik tai įeina į kitas valstybės. Išeina jos lietai. Ir jis mums sako, mes galvojame, kad jūs džiaugsitės išgirdę 94-us, o jūs taiga pareiškite. Jūs taiga surengėte referendumą 92-ais ir sakote, štai tautos valia, mes negalime nuo jos atsitraukti. Mums taip atrodo, kad čia mes paskelbėm nepriklausomybę, visi pripažino ir čia išėjo. Iš tikrųjų egzistavo ilgą laiką du naratyvai. Vienas buvo mūsų naratyvas, kurį mes sakėm, kad mes grįžtam į 40 metų būseną, į laisvą nepriklausomą valstybę, o kita pusė jinai žiūrėjo, kad tai yra Respublikos atsiskyrimas nuo Sovietų Sąjungos. Toks kaip ir pagal Tarybų Sąjungos konstituciją, nu ir jie dabar va, turi taip išeiti. Bet kadangi Rusijoje ta situacija niekada iki galo nėra aiški, tai visą laiką buvo tokia tikimybė, kad gali vėl koks nors perversmas įvyksti Maskvoje,
Boriso Jelcino režimas gali būti režimas, vyriausybė, vadovybė, Jelcino Rusija, galėjo būti nuversta, nes tų jėgų tokių, kurios buvo nepatenkintos Sovietų Sąjungos žlugimų, buvo daugybė. Na ir todėl ta kariuomenė, jinai visą laiką turėjo numatyti tokį variantą, kad gali taip atsitikti, kad gali tekti jiems vėl grįžti. Tai čia toks ilgą laiką buvo toks tempimas gumos, kaip sakant, toks lyg tai išeinam, neišeinam. Tai čia tokie politinės tos aplinkybės. Na, o jeigu kalbėti apie tokias realias, na, tai susiję su turtu. Šiandien daugeliui ir ne tik jaunosios kartos atstovų tokios tvoros tiesiog betoniniai skydai. Net per 30 metų panaikinti visus sovietinės, vėliau Rusijos kariuomenės buvimo pėdsakus mūsų šalyje iš tikrųjų sudėtinga. Šiandien tai tik tai objektai, o kažkada ženklas, okupacijos ženklas, nelaisvės ženklas, ženklas, kad didelė ir pavojinga jėga įsikūrusi mūsų šalyje kelia, dabar jau reikėtų sakyti, kėlė ir egzistencinė grėsmė mums visiems. Gyvenimas už perimetro. Taip atrodė karinių bazių kasdienybė Lietuvoje. Pasaulis jau oficialiai žinojo, kovo 11-ąją Lietuva susigražino savo nepriklausomybę. Bet čia, mūsų miestuose, regionuose, tebebuvo dislokuota okupacinė Sovietų Sąjungos kariuomenė. Apie 35 tūkstančius kareivių, tai maždaug 5 divizijos. Esame Vytauto didžiojo karo muziejaus karo technikos ekspozicijoje, taip vadinamajame šeštajame forte Kaune. Šalia įvairių laikų, įvairių epochų, įvairiose šalyse pagamintos karinės įrangos ir ačiū Dievui jau nebeveikiančių ginklų, nemažai erdvės užima ir sovietinės ginkluotės ekspozicija. Tik 30 metų, kai kam gal jau net 30 metų, kai savo teritoriją neturime nedraugiškos okupacinės ar buvusios okupacinės kariuomenės. Sovietų Sąjunga laikė okupuotoje Lietuvoje didžiulės karinės pajėgas. Čia buvo ir kariniai oro uostai, čia buvo ir raketinės bazės, čia buvo ir logistikos sandėliai, čia buvo išdėstyta daugybė dalinių, strateginiai ginklai taip pat čia buvo laikomi. Jelcinas neužilgo, tai buvo Liepos mėnesį 90 metų Taline, susitiko su Baltijos valstybių parlamentų pirmininkais Lietuvos, Latvijos ir Estijos. Ir jie susitarė, kad pirmininkų pavaduotojų vadovavimos delegacijos pradės darybas dėl politinių dvišalių politinių sutarčių su kiekviena iš Baltijos Respublika. Ir tokiu būdu mes išėjome į tą darybų kelią, kuris tęsėsi dvejus metus. Bet prieš tai 1991 Liepą buvo pasirašyta svarbi ir iki šiol tebegaliojanti vienintelė tarp valstybinių Rusijos ir Lietuvos santykių sutartis. Jie pripažįstama, kad mūsų nepriklausomybė atkurta pagal visus kovo 11-osios akte įvardintus principus. Ir dėl šios sutarties mūsų delegacija derėjosi net pusmečiu ilgiau nei Estija ir Latvija. Jų statusas buvo kitoks. Lietuva buvo vienintelė, visiškai atkūrusi nepriklausomybę pagal tarptautinės teisės principus ir sudariusi Liepos 29 dienos sutartį, visą vertę tarptautinę sutartį su Rusijos federacija. Tai toj sutartį svarbu, kad buvo pažymėti keli pamatiniai dalykai, kuriais mes rėmėmės vėliau, kad, reiškia, Sovietų Sąjunga turi pašalinti okupacijos ir aneksijos pasekmes Lietuvoje ir kad tai yra abiejų šalių tarpusavio santykių, gerų tarpusavio santykių pagrindas, nors tuo metu, reiškia, dar nebuvo aišku, kaip tie vystysis įvykiai. Smagu, kad mes buvome vieni pirmųjų iš Latvijos ir iš Estijos kaimynių ir sesių valstybių
Rusijos kariuomenė išėjo 94 ir 95 metais. Išėjo, buvo išvesta, ko tikrai labai nenorėjo daryti. Armėnijos Respublikoje, Tadžikijos Respublikoje, Uzbekijos Respublikoje. Ten karinės bazės liko. Mes esam tokie energingi, kartais avantiuristai, kartais daug ką darom, perdarom ir taip toliau. Bet tuo metu šitos savybės buvo labai mums palankios, todėl kad na, mes tiesiog tokie, nu, kaip sako, Baltijos italai. Vat kartais yra tos savybės. Latviam buvo sudėtinga, todėl kad pas juos daugiausiai tos sovietinės kariuomenės, taigi buvo Pabaltijo karinės apygardos štabas ir visos centrinės institucijos Rygoj ir prie Rygos, didieji poligonai visi. Tai jiem iš tikrųjų buvo žymiai sunkiau tą padaryti. Mes buvom geresnai padėti, partizanai buvo mūsų iškovoję tai, kad Lietuvoje rusiškai orientuotų žmonių, rusakalbių daugiausia, buvo nuostatos, buvo lojalios Lietuvos nepriklausomybei, labiau lojalios, negu kad buvo Latvijoje ir Estijoje, kur, bet tai buvo Lietuvos partizanų kraujo dėka iškovoti skirtumai, didelių aukų kaina. Buvo jausmų sumaištis, bet buvo milžiniškas tikėjimas, kad gali pavykti. Štai gali pavykti, nejaugiai išdrįs panaudoti jėgą. Tai koks Gorbačiovo įvaizdis pasaulyje, kaip reformatoriaus, kaip demokrato, jis būtų sužlugdytas. Bet svarbiausia, kad negautų Sovietų sąjunga kreditų. O tie kreditai tai buvo milijardiniai kreditai, kurių Sovietų sąjungai reikėjo pirkti grūdus. Derybos su imperinio mąstymo šovinistais, draugais, su Ivan Ivanovičiais, suirzdavusiais vieno elementaraus kreipinio ponia ministrė, su tais, už kurių nugarų glūdėjo karinė jėga. Tokia buvo pradžia. Iš tiesų, tai buvo nuo istorijos duotas šansas, tai buvo labai trumpas laikas, kai galima buvo tą padaryti. Jau po kiek laiko turbūt nepavyktų. Nors įsivaizduojate, kad dabar kažkokia ten Rusijos dalyje, ten esanti teritorija, paskelbtų nepriklausomybę. Prisimena Čečėniją, taigi buvo net sutartys sudarytos, kad nepriklausoma Čečėnija su Jelcinu ir panašiai. Nu, kaip taigi nušlavė, visa valstybė nušlavė. Net pasakojame detalios šios istorijos chronologijos. Netoks buvo tikslas. Tik norėjome dar kartą priminti, ko ir buities rūpešiuose, reikalėliuose paskendę neturėtumėm užmiršti. Nuostabūs mes, puiki tauta esame. Tam tikra prasme tai yra proceso pabaiga. Jeigu mes, sakykime, pirminės idėjas, Laisvės lygos, įvairius mitingus laikytume pradžia mūsų sąjūdžio, sakykime, arba mūsų atgimimo viso to laikotarpio, tai tas kariuomenės išvedimas buvo paskutinis akordas, kuris iki galo įtvirtino nepriklausomą Lietuvos valstybę. Na, dar tokia data galėtų būti 2004 metai įstojimas į NATO ir Europos Sąjungą, bet tai jau truputėlį yra kita istorija. Tai jau yra valstybės tolesnės raidos rezultatas. O štai tas sovietų kariuomenės išvedimas, nu, sovietų Rusijos jau kariuomenės išvedimas, jisai iš tikrųjų žymėjo mūsų galutinį atsiskyrimą nuo to sovietinio pasaulio, nuo rusų pasaulio. Čia iš tikrųjų buvo didelis dalykas, ne taip dažnai tos kariuomenės pačios išeina. Labai ačiū, kad žiūrėjote. Šiandien pasakojimų tiek. Kiti trys jūsų lauks po savaitės. Norintiems pasižiūrėti laidas, neturiu kito pasiūlymo, kaip tik tai žiūrėti jas LRT mediatekoje. O norintiems bendrauti, geriausias būdas – mūsų Facebook'o puslapis. Iki pasimatymo.